Moodle studijų aplinka leidžia naudoti prieinamumo įrankius, kurie naudotojui pagal poreikius leidžia keisti Moodle puslapį spalvų schemą, šrifto stilių, teksto dydį ir spalvą. Prieinamumo įrankius galima pasiekti 3 būdais. Pirmas būdas – tai prie profilio yra pasiekiamumo įrankio mygtukas. Jį paspaudus atsidaro prieinamumo nustatymų puslapis, kur pagal poreikį naudotojas pasirenka spalvų schemą, šrifto stilių, teksto dydį ir trumpai pateikti aprašymai, kam skirta, ką galima daryti. Norint grįžti į pagrindinį puslapį, spaudžiame mygtuką grįžti. Antras būdas – tai spaudžiame profilio mygtuką naudotojo ir atsidariusime meniu pasirenkame prieinamumo nustatymą. Paspauskite ir vėlgi atsidaro prieinamumo nustatymų puslapis, kur pasirenkate pagal poreikį šrifto stilių, spalvų schemą, teksto dydį, teksto spalvą. Ir vėlgi, norint grįžti į pagrindinį puslapį, spaudžiame mygtuką grįžti. Ir trečias būdas, tai kiekvienam Moodle puslapyje dešinėje apačioje yra prieinamumo ikonėlė, ją paspaudžiame ir vėlgi atsidaro nustatymų puslapis, kur galima pasirinkti fono spalvą, galima pasirinkti raidžių stilių, teksto spalvą, raidžių dydį. Ir pasirinkus arba norint pakeisti, spaudžiama atstatyti arba atstatyti viską ir grįžta į pradinį pagal nutylėjimą vaizdą.